Matuoti gyvenimą tik tai pasiekimais versle yra visiškai neteisinga. Pavyzdžiui, papasakosiu tiesiog, kad mokykloje, man bebaigiant mokyklą, iš tikrųjų daug mano klasiokų buvo tarp kitko kryžkelio. Tais laikais buvo labai madinga prekiauti gariūnuose. Ir iš tikrųjų buvo keletą draugų, kurie buvo pasirinkę tą kelią, nes iš tikrųjų tuo metu, prekiaujant gariūnuose, ten pradavinėti turkiškus džinsus, tai tu gali uždirbti ten 10 kartų daugiau negu tėvas inžinieris, gaudamas atlyginimą už labai sudėtingą darbą. Ir iš tikrųjų tai pagundai pagauti tą greitą pinigą, ten nupirkti pirmą automobilį, nesvarbu, kad ten 30 metų senumų ir panašiai, bet pasidavė keletą iš tikrųjų žmonių. Ir vėlgi aš niekad nevertinu kitų žmonių, jie tikriausiai pasirinkę tą kelią, jo einu, mano asmeniško vertinimu, mainyti, sakysime, visą gyvenimo gerovę, mainaisi vieną kažkokį tai kriterijų, ar tai yra kažkokie greitai pinigai, ar tai yra kažkokia greita sėkmė, neteisinga. Tai čia yra vienas momentas, iš to išeinant, kad nudarau prievadą, visi žmonės nori laimingo gyvenimo. Laimė susidaro iš labai daug elementų ir, sakysime, ta materiali pusė yra svarbi, bet tikrai nei svarbiausia, nei vienintelė. Ir ką tu prarandi, sakysime, tikrai nepraėjęs to gyvenimo etapo, mokykla, universitetas, tu prarandi tiesiog gyvenimo kokybę. Tu iš principo negali džiaugtis kažkokiais dalykais, neįsilavinęs, nebūdamas, nesuprasdamas kažko tai. Tavo mąstymas principialiai keičiasi. Ir tai galioja tiek vienam atskiram žmogui, tai galioja tiek visuomeniai. Nes visuomenė, kuri yra sudaryta iš išsilavinusių žmonių, yra kiekvienam jos nariui yra tiesiog kokybiškai kitokia. Taigi, manau, iš visų mano girdėtų argumentų, kodėl iš tikrųjų mokslas yra būtinas, atsakymas yra toksai, taip, tu gali pasirinkti tą gariūnų kelią, taip, tu gali ten būdamas 16 pasidaryti milijoną gal. Gali, tikrai gali. Bet ką tu prarasi? Ir kai tu pagalvoji, kad tu gali prarasti tiesiog kokybišką kitokį gyvenimą, išmainydamas, sakysime, į kitokias vertybės, tai nėra optimalu gyvenime. Taigi man tas argumentas tikrai labai patiko, aš, sakysime, iš savo, norėdama, nors ir neužbaigęs magistro, va tiek neužbaigęs, bet noriu įsitikėti, baigęs universitetą, praėjęs tą mokyklą, tikrai galiu pasakyti, kad gyvenimas kokybiškai pasikeičia, tavo mąstymas, tavo sugebėjimas suprasti, tavo vertinimas situacijos, tavo sugebėjimas apdoroti informaciją, tavo sugebėjimas džiaugtis dalykais, tavo asmenybė, viskas keičiasi. Ir jeigu sakyti, kad tą aš esu linkęs išmainyti už ten kažkokią tai pinigą, kurio negi man neužteks proto džiaugtis, tai nebūtų teisinga. Iš kitos pusės irgi antras argumentas, kuris irgi dažnai gal kartojamas, banaliai skambės, darau prievadą, jūs tuos argumentus gal panaudosite savo studentams, vaikams, moksleiviams ir panašiai, tai gal ir jos išvesti teisingą kelią. Žinote, labai dažnai universitetas, mokykla yra sulyginami su treniruoklių sale. Kur tu sakai, žinai, tu eini treniruoklių salę, kilnoji tuos svorius. Nu, tikrai sunku įsivaizduoti gyvenime darbą, kur tie svoriai yra reikalingi, teisingai. Ir atrodytų nelogiška, kam kilnoti tos svorius, tos raumenys auginti, kai tau realiai gyvenime jų neprireiks, tau reikės ten gal kastuvą kasti, gal dar kažką tai. Bet atsakymas yra, kad tau tie svoriai ne tam reikalingi, kad išvystyti sugebėjimą tos svorius kilnoti, o tam, kad tiesiog būti sveikesnių kūnų, kad turėti stipresnę sielą, turėti stipresnę valią ir taip toliau, taip toliau. Ir tada jau tą tu gali panaudoti labai daug kur. Teisingai, tada tu mažiau sergi, tada tu gali džiaugtis gyvenimu, nes sveikam kūne yra sveika siela ir tada emocijos atrodo visai kitaip. Ir panašiai, labai panašiai galima žiūrėti į mokyklą universitetą. Taip, 99% žinių nebus panaudotos. Taip yra. Bet tai yra tas svoris, kurį tu kilnuoji, tu slavini smegenis, tu vėlgi iš principo tampi kitų žmogum, tu pradedi mokėti dirbti su informacija, tu tampi šiek tiek labiau disciplinuotas, gali save priversti ten prieš egzaminą naktį praleisti kažką darydamas, kuo nesitreniravęs žmogus, kuris neturėjo tų egzaminų, niekad save neprivers ir panašiai. Taigi netame yra esmė, kad išmokti kažką tai, ką tu pritaikysi realiai gyvenime, o tame esmė, kad tiesiog tapti kitokiu žmogu.